atsakyti polime, kaip ir minėjau, rezultatyviausių žaidėjų, taip pat ir patys gali imtis iniciatyvos. Pataikyti iš tolėliau, čia Sobeckio prasiveržimas ir dėjimas iš viršaus. Sobeckis dabar nuėjo į kairę pusę, pabaigė ataką dėjimu, dešinė ranka. Rezultatyviausių komandų žaidėjo dabar, kadangi nerungtyniauja net trys. Pataikė 2 iš 22 tritaškių, bet ten žaidė ketverias rungtynes silpnoje komandoje. Slovakijoje sekėsi geriau ir Manekas. Kaip Danusevičius galėjo. Maniakiškas Maneko skrydis. 13-15. Be jokio gailio šio varžovų ginamam krepšiui ir Nikolajus Mazuras. Čerepšys agresyviai, tačiau nesėkmingai. Reimi, galbūt dabar. Ne. Dabar Ažulas Tubelis nepasigailėjo. Jokių sentimentų Arizonos. Čia triukšmų nepasižymė, susirinkęs ir gali. Maronkos prasiveržimas. Ir Zy Maronkas. Sėdėdama greta mūsų. Čia gražu. Beveik 4 minutės sužaistos antrajame kelnyje. Žalgiris vis labiau bėga nuo varžovų. Šotrolas. Iškovojusi iš Šiaulių Šiauliais, o čia Danielius Lavrinovičius nusprendė pervažiuoti Paulių Danusevičių ir Plentvolių. Įspūdingas, kol kas tikrai įspūdingiausias epizodas.